Šįkart trumpai apie bėdą, kuri nutiko su 2012 metų europinė Opel Ampera. Pas elektriką automobilis buvo atitemptas todėl, kad nebesikrojo baterija. Iš pradžių manėme, kad bus paskutinioji baterijai, nes Opelis duoda garantiją tik 160 000 km, o ši mašina jau prabėgusi daugiau kaip 200 000. Čia kraunasi 12 akumuliatorius. Pažiūrėkime iš pradžių, ką rodo skydelis, o paskui pasijungsime diagnostinę įrangą klaidoms nuskaityti. O štai šioje vietoje turėtų rodyti, kad akumuliatorius kraunasi, bet kaip matote nieko nerodo. Jungiame diagnostiką, spaudžiame skanuoti, truputį palaukiame ir turime rezultatus. Rodo, kad yra 2 klaidos, bet iš tikrųjų yra tik viena. Viršutinė variklio bloko klaida informuoja, kad reikia žiūrėti variklio hibrido klaidą, kuri yra žemiau. Ir jeigu ją išspręsime, tada viskas veiks. Lengviausia yra pradėti žiūrėti nuo saugiklio. Tuoj atsinešime testerį ir patikrinsime. Ne, saugiklis šioje vietoje nekaltas, su juo viskas gerai. Kaip paaiškėjo paskui, problema buvo viename iš celių kontroleryje.